Pamokos tema – aritmetinė progresija. Šį kartą sužinosite, kas yra aritmetinė progresija. Skaičių seka vadinama funkcija f nuo n apibriežta natūraliųjų skaičių aibėje. Dažniausiai seko žymimos taip. Aritmetinė progresija vadinama seka, kurios kiekvienas narys, pradedant antruoju, yra tam tikrų skaičiumi didesnis už prieš jį esantį narį. Skaičius D vadinamas aritmetinė